Netrukus pradės dūgsti pirmieji kombainai pasiruošę užpildyti aruodus. Tačiau reikėtų nepamiršti ir kylančių pavojų, rūpintis ne tik derliumi, bet ir savo ir kitų gyvybę. Kasmet girdime, kad per javapjūtį užsidega kombainai, presai ar kita žemės ūkio technika. Gaisrai įsiplieskia greitai, todėl juos gesinti turi būti pasiruošę visi ūkio darbuotojai. Jie turi būti instruktuoti ir apmokyti, kaip elgtis gaisro metu, mokėti naudotis gesintuvais ir žinoti priešgaisrinės saugos reikalavimus. Žemės ūkio technika turi būti ne tik techniškai tvarkinga, joje vietą turi rasti ir pirminės gaisro gesinimo priemonės. Kombainuose 2 po 4 kg talpos gesintuvai ir nedegus audeklas, kitoje žemės ūkio technikoje 2 po 2 kg arba 1 po 4 kg talpos gesintuvai su žinoma galiojančia patikros žyme. Jei turite klausimų dėl priešgaisrinės saugos, kreipkitės į konsultavimo tarnybos darbų saugos specialistus, kurie atvyks į ūkį, instruktuos, pakonsultuos, apmokys ūkio darbuotojus ir supažindins juos su priešgaisrinės saugos reikalavimais, taip pat atliks testinę ūkio ar įmonės priežiūrą. Augalininkystės ūkyje vertėtų atlikti ūkio technologinę analizę bei suplanuoti žiemkenčių tręšimo ir kitus priežiūros darbus. Nešališki augalininkystės konsultantai įvertins jūsų ūkio pasėlių būklę, suteiks konsultacijų, užpildys privalomus žurnalus, paims dirvožemio ėminius ir pristatys į konsultavimo tarnybos laboratoriją ištirti. O pagal gautus rezultatus parengs profesionalų tręšimo plano organinėmis, mineralinėmis trąšomis ar tręšiant kintamą normą. Beje, galbūt jūs nusipirkote žemės ir norite įvertinti dirvožemio tinkamumą tam tikriems žemės ūkio augalams auginti. Išsitirti dirvožemį būtų taip pat naudinga, kad vėjais nepaleistumėte daug pinigų, tręšdami pasitelkę nuojautą. Ėminius į laboratoriją galite pristatyti ir patys ar pasinaudoti kurierių paslaugomis. Laboratorija daugiausia atliekama dirvožemio makrokomponentinių cheminių tyrimų. Nustatomos dirvos ariamojo sluoksnio rūgštumas, judrusis fosforas ir kalis, humuso, mineralinio ir bendrojo azoto kiekis, šiltnamio grunto augalų analizės, taip pat galima atlikti mėšlo, srutų ar dumblo analizę. Kuo sveikesnis dirvožemis, tuo geresnis derlius. Tai reiškia mažiau nuostolių, mažiau sąnaudų ir mažiau išlaidų. Vasarą dažnai vadiname vandens sezonu ir ne tik todėl, kad maudynių metas. Karštuoju metu mitybos specialistai rekomenduoja gerti daug vandens. Tik ar visuomet esate įsitikinę, kad geriate jį kokybišką? Jei kyla bejonių, paviršinį ir gruntinį vandenį, jūs, vandens naudotojai, tiekėjai ar mokslo institucijos, taip pat galite išsitirti konsultavimo tarnybos laboratorijoje. Siekiantiems geriausių gyvulininkystės ūkės rezultatų, į ūkį mobilią laboratoriją atvykę specialistai nustatys ankstyvą veršingumą ir patars reprodukcijos gerinimo klausimais, ištirs pašarus ir pagal rezultatus sudarys racionus, esant poreikiui, atliks kraujo šlapimo tyrimus, įvertins gyvulių sveikatingumą. Atsižvelgdami į gautus rezultatus suteiks profesionalias rekomendacijas. Informacija turintiems miško. Nuo Liepos 1 iki rūpjūčio pabaigos renkamos paraiškos pagal priemonę investicijos, kuriomis didinamas miškų ekosistemo atsparumas ir aplinkosauginė vertė. Remiama daug veiklų, bet populiariausia – vienkartinis jaunuolynų ugdymas nuo 8 metų iki 20 imtinai. Pagrindiniai reikalavimai norintiems dalyvauti šioje programoje – miškininkystės specialisto išvada dėl ugdymo reikalingumo ir gebėjimas vykdyti kirtimą savomis lėšomis. Visose jaunuolynuose rekomenduojama vykdyti ugdymo kirtimus kuo anksčiau, kadangi tai yra vienas svarbiausių medyno raidos etapų, kada formuojamas medynas, rūšinė sudėtis ir atsparumas nepalankiems aplinkos veiksniams. Dar gera žinia miško valdytojams – nuo Liepos 19 iki rugpjūčio 31 startuoja parama pasinaudoti konsultavimo paslaugomis. Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba jau 5 metai pagal šią priemonę patikėta konsultuoti miško valdytojus, tad nedvejodami kreipkitės ir dabar. Miškininkystės specialistai suteiks informacijos apie atitinkamus įsipareigojimus, numatytus buveinių ir paukščių apsaugai svarbiose teritorijose, bei vandens pagrindų direktyvoje suteiks konsultacijų dėl saugomose teritorijose vykdomų įvairių rūšių miško kirtimų, taikomų ūkinės veiklos apribojimų, bei miškų ir kitų aktualių įstatymo taikymų. Taip pat kreipkitės ir dėl ekonominės bei aplinkosauginės veiklos miško valdoje. Specialistai suteiks konsultacijų dėl ES paramos priemonių miškų ekonominiai vertė didinti naudojimo, ūkininkavimą privačiose miškuose reglamentuojančių teisės aktų taikymo ar miškotvarkos projektų rengimo. Liepa – paskutinis jaunųjų ūkininkų apsisprendimo mėno, nes tik iki mėnesio pabaigos renkamos paraiškos pagal veiklos sritį parama jaunųjų ūkininkų įsikūrimui.
Nuo Liepos 12 iki rugsėjo 10 laukiama paraiškų pagal veiklos sritį parama trumpoms tiekimo grandinėms ir vietos rinkoms skatinti vietos lygmeniu. Remiamas ūkio subjektų bendradarbiavimas, skatinant trumpos tiekimo grandinės veiklą, transportavimo, platinimo, rinkodaros, reklamos kokybės valdymo veiklą, siekiant pagamintus produktus parduoti tiesiogiai vartotojui trumpiausiu keliu. Rekomenduojama pasikonsultuoti su Jums artimiausio konsultavimo tarnybos rajono biuro, ekonomikos paslaugas teikiančių konsultantu. Jie supažindins su taisyklėmis, įsipareigojimais, tiksliai apskaičiuos paramos paraiškos atrankos kriterijus, draugiai vertinsite kylančias rizikas. Jei sutiksite bendradarbiauti, konsultantai užpildys paraišką, sukomplektuos dokumentų bylą ir dirbs su Jumis per visą projekto įgyvendinimo laikotarpį. Konsultantai taip pat padės įvertinti, ar Jūsų ūkis atitinka kompleksinės paramos reikalavimus. Jei kils klausimų, išsamesnė informacija Jums visada suteiks, bet kuriame konsultavimo tarnybos rajono biure. Kreipkite. Svarbiausius ūkio ir aplinkos gerovę liečiančius sprendimus priimkite, remdamiesi faktais, o ne nuojauta.